Sveiki, čia Tavartas su... Gražinai. Šiandien žaidžiam... Ble. Pip. Štai reikėtų ištrinti. Aš nesu patiriu bėgti. VCH serveriu. Nuėkit vch.lt. Ten susireskit Hunger Games ir nuėkit. Tik bandysim išgyventi prieš 7, gal 8 žmonės. Ne, ar 9. Kas... Ceit prakyši. Nu, bandysim. Oh yeah. Bent jau būtus turiu. Ginklą, man bet kokio ginklą reikia. Visus iškilinti. Šita arena, man atrodo, viena iš geriausių, nes yra viena iš mažiausių. Lebaga. Opa. O čia tau ir ginklas? Jo, čia tai ginklas. Greis periodas baigėsi, dabar galėsim krautis. O, ir ginklas. I'm ready to fight. And get killed. No. I don't think so. Bėgi iki lėktuvų. Bėgi iki lėktuvų, o tuoj bėgam. Kad tu numirtum. Na jau ne. Oh yeah. Golden Shooting Swordas. Geriau negu būtent Swordas, kaip tu manai. Na taip. Kas ne taip? Na taip, ką tu tik toks... Toks lyg būtum gavęs. Wow, fuck. Čia creeperiai labai jautrus, nežinau. Tik prie pastovi, jis net nespėjo sprogt. Fuck. Ir miręs. Dar šitas pasiimt, kad telėm pameis. Tai iškau. Biškį užvalgom. Liam, man atrodo, garsas nepadarė. Padarė. Šūdas. Opa, va ir garsas. Jo, va, garsas. Okei, lekiam tolyn. Yeah. Čia ir muzika. Jau girdit, nežinau. Va, einam tau iškaposim čiuo. Ne, o gal? Jie dviesi, tegu jie puolasi. Puolasi yra toks žodis, nėra jau. Ne, puolai yra, ne puolai. Koks skirtumas. Koks skirtumas? Ailė, tu mokite žiūri. Nežinau, ką tau padarys, man tai nieko. Puolas. Go away, bastard. Baseline. Oh. Uždėka yra nilis pilnytas. Arai, lekiam. Kur tie gaidžiukai? Kad tu numirtų. Jei vienas prieš kitą, ar jie kartu, aš nesuprantu. Jaučiu kartu. Nežinau, galiu pasakyti, kad tu... O, žmoši. Troll. Šitą tu tikrai... Aaaa, palikam draugas draugą. O, gal nežudyk. Nors gali pavadėti su jį atsvaro. Bet man nuėmė gyvybių kiek. Man rotė. Nebūdėm pas jį. Golnai. Būdėm. Ir reikia atsitatyti biškį. Kiek liko mūsų? Nežinau. Wow, ką čia galiu sudėti? Nieko. Kodėl jie tokie durniai nesinešiau gerų daiktų? Tu batukus galim atrodo. Šitos susidėti ironinius, ar tu susidėti ironinius? Kur susidėjo? Išvokta. Jeigu man copyrightą užrašys, kaip brolis leidžia muziką. Kus prie nesamą pirmą karį dimantiniai batai. Road. Incredible. Štai, kad dainuoju, man copyrightą neduos. Bet už tai, kad tas gaidys leidžia. Man gali copyrightą uždėti. Davai, žudy. Likom penkiese. Pažiūrėk, ar dar kitų Golden Sword turi inventorių. Ne, bet reik šitą šitą pasidėti. Aš daugiau čia tu nelabai ir žinau. Šiaip žinau, va šitoj mašinai turėtų būti, bet aš nežinau niekai kaip šimt iš čia. Koks slaptas mygtukas, kažkas dar kažkas. Nu, gali ir nėra, pajokauti. Va, ten dar, matai. Nu, ai, va ten žinau, kur čia tu yra. O, kita daina. Vienas ten už šito turėtų būti čia tas. O, neišvokta. Iški šūdą įsidėt, ištrauktų savo lefer būtų. O taip, net negaliu priekodėt. Išmesgi pusė savo lefer būtų. Neapsimauti. Skirtum. Nieks, nežiau. Kaidys. Su tokiom dainomis man copyrightą tikrai... Nieks nebuvo. Uždirbs.
$20 in my pocket. I'm hiding, looking for a dollar. This is fucking awesome. Looking for a big cock. O, čia pirmą kartą užlipau. Čia gal čestas turėtų būti kažką. O, radau čestas. Davai ginklą. Ir jame nieko nebus. Gerai, liko 6 žmonės. Pasama lievas ginklas. Taip, jis greit baigsis. Nes tas Golden Sword galėjo duot kokį ironimą. Ne per daug nori. Deimantinis batus, tai galvoj. Nu, tai deimantinis batus. O, čiuvas. Ten jį labai sunku neimti, šitam. Aš paėti kartą neminėjau, vos nebėjau. Bet, reikia bandyti. Pažiūrėjom, kuris ten. Jis pabėgo. Žiūrėjau šį. Oi, man atrodo, mėsiu. Aš? Na, šia. What the fuck, ką jį daro? Miriau? Kaip jis tau... Fuck, kaip? Kaip jis tau iš šito, iš vūdės, svarbu, dar atėjus iš kartą. Nesupratau. Čyteris, jeigu jis būna. Taip, manom, kad jis čyteris, taip. Jeigu kas nors blogai ir mes pralaimim, tai reiškia visi kiti yra čyteriai. Tai fuck you, čyteris. Tai reikėjo.